Pagal prognozijas rodo visą laik lietų, bet vis tiek va, prisipirkom žaislų, šlangą. Turim va tokių va bizdyliškių, ar kaip jie vadinasi. Žodžiu, darom laistymo sistemą. Bus va tai va. Čia va jau vienas veikia. Tai va, hebra. Bus 4 tokie. Vienas čia, kitas ten ir iš tos pusės aikštelės irgi vienas ir 2. Purškalai veiks visi atskirai, nes jeigu paleidžiu visus 4, tai dingsta slėgis ir nieko nepurškia. Tai po vieną reikės junginėti, bet vis geriau negu su traktoriu važinėti. Viskas aišku. Didelio proto čia labai nereikia. Aišku, grožis neišpasakytas, bet ką padarysi? Nudažysiu baltai, bus gerai. Va tokia va instaliacija. Čia nais, žodžiu, leidžiam po vieną, dabar bėga ten vandenėlis, tai šitą mes užsukam ir paleidžiam čia. Tai dabar bėga čia. Oras va išeis ir laistusi. Čia pusė aikštės išlaistys, o tu ten pusė aikštės išlaistys ir dar kitoj pusė reikės 2 tokius pastatyti. Šlangelį mes užskasim po žemę. Užkasi. Jo nesimatys ir bus gražu. Nu va, kai veikia mano laistymo sistema, visas kiemas šlapės, žodžiu, viskas šlapia. Viską užpyliau, visą Lietuvą užpyliau. Aišku, man pritruko šlango, gal todėl ir užpyliau. Liko tik va čia va šlangą dadurti ir viskas, bet panašu, kad šią vasarą man tos sistemos nafig nereikės. Atėjo vasara. Nes kaip matot, sistema varo iš dangaus. Viskas. Aš čia net neparvažiuosiu namo.